Jo, nu, kaip čia, pastarosios trys rungtynės jau, kur mes, taip sakiau, laukiu to pralaimėjimo. Jeigu pralaimėtumėm, reikėtų judėti to didelio žmogaus link ir daug greičiau, o taip kentėjom ir sakyčiau, nu, vyram reikia padėkoti, kad jie kentėjo. Su bumbėjimais, su tokiais, toks jau kažkokiais tokiais erzuliais, bet jie kentėjo ir iškentėjom. Nu, tai yra natūralūs dalykai, kada tu pasidarai 10-12 taškų pliuso ir kada tu žaidi ten po 30 minučių, žinai, kad rotacija 7 žmonės, tai visi taip truputėlį tuo metu nusiramina, pailsia, aišku, pasvalys gera komanda puola, čiumpa, stengiasi, vėl jie ten grįžta ir vėl mums reikia vėl iš naujo, vėl pasidarom, vėl, nu, ir va taip aš žaidėm tą, kaip sakant, žaidimą tokį. Tai man viskas tas suprantama, aišku, bet taip, nu, tai yra ką veikti, yra čia ką, kaip sakant, ką taisyti, sočiai, nesustvarkėm su lenta, ką liktai akcentavom, bet tikrai nepasėmėm kamuolių tų, kur reikėjo ten ir būtų žymiai dar buvę paprasčiau, galėjom ten nulaužti. Bet kita vertus kontroliavom rungtynės, tai negaliu pykti, visas rungtynės kontroliavom, ramiai nuo pat pradžios nuėjom ir turėjom savo kišenėje, nu, taip pakankamai ramiai, sakyčiau, pasėmėmės tą tašką. Nors tikėjausi, kad bus kitaip. Sakot, 7 žaidėjai rotacijoje, bet Sederevičius tapo labai rimtu 8 šiandien per beveik 10 minučių, 10 taškų, toks pasitikėjimas savimi. Atrodo, kad išsitraukė tokį neblogą zuikį iš skrybelės, ne? Net nebejojom, tai mes, kaip sakant, tokius zuikius ir auginam. Žiūrėkit, Bičkauskis, Radzevičius, Raibės ten prieš tai kitų. Ten vaikais gali pavadinti ir kokį tą patį. Na, nesiplėsiu. Tai va, tai taip, stebėjom jį, galvojom apie jį, matėm, kad jisai nacionalinį lygoje tas žmogus, kuris gali patemti fiziškumu savo. Ir kada jisai sudėliojo, sakykime, treniruotėse tą gynybą, kad gali pirmiausia apsiginti, tada po truputį mes leidžiam dabar. Aišku, dabar yra dėkinga jam situacija, reikia pripažinti. Tai mes 7, plus jisai eina 8, tai natūralu, kad jis rotacijoje privalo būti ir jis yra ir bus, bet vis dėlto jisai savo minutės, aš manau, išnaudoja ir atlaiko kaip tikras vyras. Ir net nebejojo jo ateitimi. Kai matot savo vieną buvusių vaikių, Arną Beručką tokį, koks jis yra šiandien dienai, kokios mintys? Oi, tas Arnas Berankis erzino mane. Tokius trajakus sumetė ten iš 10 metrų į tą pusę, net nematė lanko, bet ten metė. Nu, tai visada yra tas noras tai komandai, kurioje buvai yra įkasti, tai tas psichologinis pakilimas ir bet šiaip jis šaunuolis, tai jisai gali žaisti tą malkailę, tą įrodinėją ir duok dėvę jam ten tos geros kloties, išskyrus prieš Utenos Juventus. Nu, va taip. Kita, tiksliau, šią savaitę sekmadienį laukia Kauno Žalgiris. Treneri, kaip jūs vertinat galimybės įkasti dabartiniam Žalgiriui? Įkasti Žalgirį. Manau, kad Žalgirį įkando tik tai kol kas, tik tai Rytas. Tie, kas ir turi to potencialo realiausio tokio įkasti. Kaip mes, na, mes turėtumėm, jeigu mes turėtumėm geras treniruotės, dar 2 sveikus žmonės, būtumėm 10 bent jau, pakovoti, sukovoti galima, bet sakyt, kad mes čia imsim ir įkasim, ar kažkur čia dabar jau Žalgirį ir mes pasiimsim, tai tikrai ne. Tai turi būti, tai vienaip ir kitaip, taip jie turi rūpešių savo klube, taip jie juos sprendžia, dėliojasi, bet tai vis dėlto yra Žalgiris ir tai yra rinktinės žmonės, tai yra, nu, tai yra, nėra taip paprasta. Bet, na, aš kažkaip tai tikiu savo vyrais, savo žaidimu, kad mes galėsim pasipešioti, o kaip likimas duos link pergalės ar ne, tai matysis eigoje rungtynių, kaip sakau, kokie mes nueisim į tas rungtynės, nes nežinau, Žailina žais su tokia rotacija, tai yra, nu, patys supraskit su Žalgiriu, kur pas juos ten, kas, kad ten 2 iškrenta, ar traumuotas, ar kas stoja į tą, kaip Slibinas Devengalvis, nukerti galvą, išauga dar 3, tai jam čia šitoj vietoj nėra problemų. Nors matosi irgi 5 numerio, kaip ir mes ieškam. Tai vat parodo, kokia rinka yra, jeigu aukščiausių lygmenių.
jie neranda. Didelio žmogaus, tai nenuostabu, kad ir mes neranda. Natūralu, kad ta banga jinai rytasi nuo viršaus. Reiškia, tenai nėra tų žmonių tokių, kokių norisi. Tom komandom tokio lygio, sakykime, eurolyginiam ir ten eurokapiniam, o toliau lygiai taip pat nueina iki mūsų. Tai tikrai yra rūpestis dėl tų didelių žmonių. Visi dabar ieško tų didelių, tai pabaigai ir Jonava, ir Pasvalys, ir jūs gal net ir iš panašios lentynos renkate žaidėjus, nors Virginijus Šeškus sakė, pinigų turim, tik nėra ką pirkti. Situacija pas jūsų tokia pati, pinigų daug turit tam paskutiniam žaidėjui. Aš tai galvoju, iš viso reikia mums susimesti, kad turėti dar daugiau Jonava, mes susimetam su Virgiu, tam padarom kokius... Ten dar ką prijungiam, nežinau, kas čia dar ieško, ne, kokių 30 tūkstančių, nors už tiek ieško ten koks ir Žalgiris neranda, tai vargiai ir mes čia taip greitai, bet va, ir jeigu tarpusavį žaidė, jį pasodinė ant suolo, jeigu vat, mes žaidžiam su kokiais tam Šiauliais, ne, jis mums padeda, nu, jei ne, Virgiui padeda, ne, čia aišku, juokas, bet, nu, tai galmasi, kad panašiai taip galima būtų sudėlioti šachmatus. Po rungtynių su Žalgiriu jau turėsit kažką? Taip, tai mes, kaip ir sakiau, ačiū Dievui, kad išėjo iškentėti su šita sudėtim, su tokia rotacija, šitas tris rungtynės, tuo pačiu Virgiu, su tuo pačia Klaipėda ir su tuo pačiu Pasvaliu, išvažiavom, susidėliojom, susitvarkėm ir galim kentėti, manau, kad ir Žalgirį, ir tą langą. Manau, kad per langą mes ten jau neišvengiamai reikės turėti žmogų. Labiausiai gaila tų 8 fanų, kurie sėdėjo mums už nugaros ir visas rungtynės gerai ir blogai. Palaikėmėmis ir jaučiau tą už suolos jų jėgą, bet aikštelėje mes per daug mentalį klaidų pridarėm ir tokių rungtynių laimėti neįmanoma su tokiom kvailom klaidom. Aišku, tas manau, kad išmušėmės 10 dienų realiai neturėjom rimtų treniruočių, nes 2-3 serga treniruoti 7-6 žmonės, tai pasiruošti rimtom rungtynėm kaip šitos, kur tikrai visą laiką jos būna sunkios, labai sunku. Žaidėjai griūna ant kiekvieno kamulio, kiekvienam epizode, net kai atrodo, kad to kamulio neišeina paimti ir Beručka ir Skučas griūna dviese į jautą. Tai yra pieno žvaigždžių veidas, šitas charakteris, šitas kovingumas? Veidas lenteliai tik tai viena pergalė. Toksai yra veidas, kuris manęs netenkina, manau, vadovų taip pat netenkina. Šito vietoj mes gaunam papildomą spaudimą. Ir tai jaučiasi tam tikrų lyderių, kurie pradeda rungtynės su tikrai reikalingų laiku įeiti rungtynės, kur turiu pasodinti, paglostyti, pamušti ir tada vėl turim jos rungtynės. Tai šitoj vietoj tas griuvimas yra gerai, bet mums jau reikia laikas pradės spausti, reikia pergalį.